Taip, prieš jūsų akis online Python tutor sistema, kuri internete tiesiog leidžia išbandyti Pythono programas, trumpas programėlės. Ir kas malonu, yra čia netgi tų programų pavyzdžiai. Pradėkime nuo Python intro. Iškraunam programėlę iš karto ir paspaudžiam Visualize Execution. Pamasto ir duoda mums galimybę vykdyti pažingsniui. Man čia netelpa, tai aš pastumiu taip. Taip, forwardą. Atsirado kintamasis. Taigi, čia komentaruose parašyta, kas naudojama. Parodo, kaip galima elgtis su skaičiais. Štai taip tiesiog kintamieji, kurie yra skaičiaus tipo. Toliau einama. Kas čia nutiko? Čia buvo eilutė sukurta. Sekančią komandą ją suskaidys pagal tarpus. Čia gausis trys žodžiai. Taip, gavosi trys žodžiai ir jie atsidūrė sąraše. Tokens yra sąrašas. Toliau, iš to sąrašo galima, kaip matome, jame yra sunumeruoti elementai. Tai prasideda nuo nulio numeracija ir galima paimti pirmąjį sąrašo elementą, tai bus Rufendorfordas kažkoks, antrąjį, trečiąjį, taip, skau trečiąjį, nors realiai įskaičiuojamas nuo nulio, tai vėl gaunas 2, jo vietos numeris. Truputį praplėsim. Savo. Nesiseka. Nu ir neplėsim tada. Tada vainam. Sujungia dabar vėl eilutes ir gaus, kaip be būtų nekeista, gavo tokią pačią eilutę. Čia daugiau žaidžia tam, kad parodyt, kaip galima manipuliuoti kintamaisiais. Jau pažiūrėjom, kaip elgtis su skaičiais, pažiūrėjom, ką galima nuveikti su eilutėmis ir netgi šiek tiek su sąrašais. Dabar atėjom prie sąlygos sakinių. Taip, rašo sąlygos sakinį, palygina dvi eilutės S ir S2. Palyginimui naudoja dvi lygybės, lygų. Ir po jų padeda dvitaškį. Čia Pythonos sintaksis esmė yra, padėjus po sąlygos sakinio dvitaškį, sekančią eilutę reikia atitraukti nuo krašto ir jeigu ta sąlyga tenkinama, tai bus eilutė įvykdyta. Taip. Jeigu atsistoja ant tos eilutės, reiškia, ją ir įvykdė, atspausdino. Kitu atveju, jeigu S1 nebūtų lygu S2, būtų įvykdyta kita eilutė. Šita šiuo atveju, else. Taip, toliau apie sąrašus dar. Naujas sąrašas sukuria. Tai bitlai bus ir vardai tokie. Ir dar prideda vieną veikėją, vieną elementą. Štai čia įmanoma šiek tiek pamatyti. Gerai. Tai buvo sąrašai, list. Dabar eina prie rimto programavimo. Vieno pagrindinių dalykų programavime prie kartojimo. Angliškai kartojimas loop vadinamas. Ciklas dar. Ir vėl atkreipia dėmesį, kad po ciklo, reiškia, aprašo, padėjus dvitaškį, jame vykdomus veiksmus reikia atitraukti nuo krašto. Toliau. Kintamasis B iš eilės įgaus visas reikšmes iš bitlų sąrašo. Taip, pirmin, atspausdina. Taip, kad matytume, kad atspausdina, sugrįžtam. Ir dar pavažiuojam čia viršų. Mums gerai. Atspausdina vieną veikėją. Jeigu dar netelpam, aš darau tokią gudrybę, sumažinu šriftą. Taip, Ctrl ir ratukas pelės pavažiuoja ir sumažėja šriftas, tada daugiau telpa visko. Taip, B dabar įgyja jau Paula, jau antrąjį sąrašo elementą ir visus po vieną atspausdina. Štai taip. Mums kartojimas leido iš eilės paimti kiekvieną sąrašo elementą ir
kiekvienam atspausdinti. Hello. Taip, dabar tokia jau irgi domenų struktūros, kurios praverčia, bet iš mano praktikos netaip baisiai dažnai. Iš pradžių turim sąrašą įvairių amžių, čia reikia suprasti, ages, tai amžiai. Ir set žodelis reiškia aibė. Aibė išrenka visas reikšmes be dublių, reiškia be pasikartojimų. Va. Ir aibėje eilės tvarka neturi svarbos, nėra svarbi. Svarbu, ar yra tokia reikšmė aibėje, ar nėra. Taip. Ir dar galima pridėti į aibę naują elementą. Arba, kaip matome, ir išimti. Pridėjo 18. Pažiūrima. A, sako čia. 18 jau ir buvo iš tikrųjų. Čia pasakė. No effect. Tai parodo, kad jeigu elementas dubliuojasi, tai aibė nesikeičia. Taip. Taip pat iš sąraš iš aibės galima išimti elementą. Šiuo atveju 21. Opa, išėmė. Jis dingo. Dabar taip, bandys visus aibės elementus atspausdinti. Irgi naudojant for ciklą, kartojimą. Pabandom. Kintamasis sukūrimas tam cikle, kuris iš eilės įgaus visus aibės elementus, elementų reikšmes. Ir atspausdinam. 3, 4, 9, 18. Čia jau nebetelpam netgi. Taip. O, jau kažkur toliau nuėkuliavom. Atbėgam. Ir sugrįžtam truputį. Taip. Atspausdinam. Dabar papildomos sąrašų tvarkymo galimybės. Taip. Kaip galima surikiuoti sąrašą? Parašai sąrašo vardą, padedi tašką ir parašai sort. Ir atkreipi dėmesio, kas dabar nutiks. Taip, susikeitė vietomis čia. Džordžas ir Džonas. Taip, dabar galima surikiuoti šiek tiek kitokiu būdu, matau. Šitoj vietoj pakeitė tą patį sąrašą. O šitoj eilutėj jis sukuria naują sąrašą, kuris bus surikiuotos reikšmės iš turimos aibės. Štai taip, surikiavom reikšmės į sąrašą. Gerai, sekantis. Dar viena labai patogi domenų struktūra yra žodynas. Jisai leidžia paromis saugoti reikšmes. Panašiai kaip žodynė būna. Viena kalba lietuvių ir anglų. O čia kitaip biškit. Čia bus viena reikšmė žodis, kita reikšmė skaičiukas. Reikia suprasti, kad vardas ir turtas. Žodynas toks. Vardas Donaldas trumpas, o skaičiukas netoks jau ir trumpas. Gerai. Štai taip. Turim žodyną visokių tai turtuolių. Ir dabar ką? Vėl norėtume iš eilės paimti visus reikšmes iš žodyno ir ką nors su jom padaryti. Tik reikia pasakyti, kad žodynuose, kaip ir aibėse, eilės tvarka nėra fiksuota. Tačiau galima iškvietus funkciją iter items gauti jau eilės tvarką iš žodyno. Kaip sakant, pabandysite ir suprasite. Tiesiog matot, sąrašuose buvo visada eilės numeriai surašyti. Ir žodynuose jų nėra. Bet vietoj jų galim naudoti tiesiog pirmosios poros reikšmę. Taip, person ir turtas. Gauna nauji kintamieji atsiranda. Tikrina sąlygą. Pirma sąlyga netiko kažkokiam. Atrodo, 20 tūkstančių buvo nieko įdomu. Ne, čia viskas dar buvo gerai, atsiprašau. Dabar jo
jeigu šita sąlyga bus tenkinama, jeigu bus turtas mažesnis už šimtą, ne, už milijoną, tai kažką parašys. Štai parašė. Taip. Dar vienas momentas, kaip galima patikrinti, ar tame žodyne yra informacija apie, nu, tokiu raktu. Tas pirmoji reikšmė vadinama raktu dažniausiai. Jeigu yra, tai nu, įvykdo šią komandą ir viskas. Užtenka.